Treneri, šiandien į žaidimą vos 50 metimų Juventus atliko. Kur čia problema šito buvo dalyko visų pirma? Visų pirma, tai klaidos, kurios padarė, aš manau, žaidėjai. Antras dalykas buvo, gal nepasiteisino mūsų pradžioje gynyba. Prieš kai ruošiamės, paskui, aišku, paleidus atkarpą labai sunku buvo išlipti, bet aš manau, tai davė savo. Ir be abejo, tų laisvų metimų, kur buvo akcentuota, kad įlindusi baudos aikštelę reikia ieškoti ant perimetro žmonių, nes jie spaudžiasi baudos aikštelę. Ieškoti žmonių ant perimetro, bet vos 8 tritaškai šiandien tai. Taip, jau čia 8 tritaškai, tai įmesta turbūt 2. Taip, jo. Nežinau. Nekalbant apie tą perimetrą, turbūt ir po krepšinio pavyko susitvarkyti, nes ir kamuolius pralaimėjom gana stipriai, ir Laurynas Mikalauskas sužaidė įspūdingas rungtynes, 33 naudingumo balų. Jo, iš tikrųjų, kad tai Karolis įmetė 19 taškų, bet jo oponentas įmetė daugiau ir manau tai, kad Lauryno tas žaidimas į nugarą ir žaidimas 2 prieš 2, aš manau, jis buvo panašesnis šiandien. Treneri, gal ta psichologija suveikė šiandien, kai buvo nuspręsta, kad 6 komandas nepateks į pateks tik tai atkintamasis varžybas. Gal tos motyvacijos šiek tiek trūko? Ne, negalvoju, kad trūko motyvacijos. Iš tikrųjų ruošiamės visą savaitę, turėjom visą savaitę pasiruošti. Aš manau, kad kai važiavo čia vyrai tikrai dėl pergalės, tiek aš tikėjau. Treneri, toks būrys fanų atvažiavo, apmaudoka turbūt, ne 20 taškų skirtumų pralaimėti. Apmaudoka jau keletą varžybų pralošti šalies, tai yra apmaudu. Galiu pralošti varžybas, bet reikia kautis iki galo.